Sveiki visi ir ačiū žemimą, kaip jūs matote, aš gravituoju dėl savo gopšumo tik į reklaminį turinį ir nusileisiu iki tokio lygio, kai iš vis jokio normalaus turinio jums nepateiksiu tik reklamas. Ir čia mes dar kalbam apie elektrą ir ten meistro namus, bet kas bus, kai aš įdėsiu besitratijančias boružėlės ir kroksus, ką jūs tada darysite. Jukauju, žiūrėkit, tai be abejo yra reklaminė laida ir be abejo šita laida neišstumia mano įsipareigojimo jums, mano originalaus turinio požiūrį. Ir jeigu jūs nervuoja, o tokių žmonių yra, ir aš suprantu juos iš principų, reklaminis turinys, junkit lauk šitą epizodą, nežiūrėkit jo. Bet kaip ir sakau tokių laidų pradžioj, taip, tai reklaminė laida, taip, tai apie veslą, bet aš stengiuosi ją padaryti taip įdomiai, kaip galiu. Ir aš nebejoju, kad elektros panaudojimas jūsų elektros gamybai, saulės panaudojimas yra įdomus topikas ne vienam iš jūsų, tai važiuokim. Bet būkit geri, nekaltinkit manęs dėl gopšumo ir panašiai, nes dar kartoju, tai nėra sąskaita mano įsipareigotų turinio jums. Labas, Kostai. Sveikas, Algi. Kostas Apanavičius, veslos žmogus, apie kurį aš pasakoju, kad čia tas pats vaikinas, kuris man pasiskundus, kad aš esu kaip senukas ir negaliu normaliai susivesti internete visų tų paramos ėmimų iš valstybės už saulės baterijas. Aš aišku, galėjau tai daryti, bet man tai būtų žymiai daugiau laiko užėmė. Kostas iškart suprato, ką aš turiu menį. Ir apačioje mano studijoje prie mano kompiuterio suvedė viską, ką reikia ir aš esu labai laimingas iš šito firmą. Taip, labas, dar kartą. Taip, argi sveikas, dėkui už gerą atsiliepimą. Jo, tai žinai, nesunku gerai atsiliepti, kai yra dėl ko. Taip, mes kalbėjom su jūsų firmos direktorium neseniai ir mes palietėm daugybę klausimų, kuriuos jis atsakė pakankamai įdomiai, bet liko dar neatsakytų temų. Tai mes jas dabar ir praeisime. Gerai? Gerai. Tarp kitko, kiek? Ar aš esu geras klientas? Aš niekad nevirkštenu, aš nesakau, davai gal pigiau, ne? Taip, tokie klientai tikrai yra geri, kurie neprašo nuolaidų. Jo. Kita vertus, aš gavau nuolaidą, vėlgi, su tavo pagalba aš apiforminau visą tą biurokratinę tuftelę. Tiem žmonėm, kurie neprašo, galima ir padaryti nuolaidėlę tada. Jo. Aš turiu šiuo atveju valstybę, man jau kompensavo, aš tau gal nesigyriu. Ai, dar ne. Viskas man, dar ne. Kiek ten gausi, žodžiu. Gerai. Saulės elektrinės, kaip jos veikia ir kodėl jas reikėtų rinktis? Saulės elektrinė veikia labai paprastai, tai jos tikslas yra iš saulės energijos paversti, konvertuojant tokią energiją, kokią naudoja mūsų namų ūkis. Kodėl jos... Atsiprašau, čia šviesa per se, ar čia šiluma, ar čia abu yra? Saulė ta žiemos diena, sausi, pavyzdžiui, būna saulės, ten mažiau būna, ne? Žiemą praktiškai elektrinės nedirba. Anksčiau viskas priklauso nuo modulio. Jeigu turim seną elektrinę, kuri veikdo prieš 9 metus, būdavo polikristaliniai moduliai, kurie veikia tik tai nuo tiesioginių saulės spindulių. Dabar yra taip, kad veikia ir per debesis, nuo šviesos. Tai iš esmės paverčiam mes iš saulės energijos, konvertuojant keitiklio pagalbą į tokią elektrą, kokią naudoja jau mūsų namą. O tai kodėl žiemą neveikia elektrinės? Žiemą ką nebūna, mesgi nepoliarinė naktis. Sausį turėjom 9 valandas saulės, gruodį turėjom 16 valandų saulės galbūt. Taip, bet aš vis tiek neišjungiau savo froniaus. Fronius vadinasi tas konverteris. Taip. Jis čia tyliai ūžia laukia. Tai aš vis tiek jau neišjungiau ir turbūt teisingai padariau. Reikėtų pasiskaičiuoti jo, kiek ten apsimoka, kiek to saulės yra, bet šiaip šiandien ir vakar tu turbūt pagaminai daugiau negu per visą dieną. Per žiemą. Mes kalbam gegužės antroje pusėje. Gerai, o kodėl verta rinktis jas? Pirmas dalykas tai yra atsipirkimas, kadangi jeigu, vėliau pereisim prie atsipirkimo turbūt klausimą, apie kainą aš nekalbu. Pagrindinis dalykas tai yra atsipirkimas, kad jeigu žmogus moka už elektrą kiekvieną kartą labai brangiai, metam bėgant jisai pasistatė savo elektrinę, tikrai ženkliai sutaupys. Kitas dalykas yra galimybė, pavyzdžiui, naudoti elektrą, kai elektra dingsta, kad klientas turėtų elektros namuose. Kai, nežinau, kokia audra, nuverčia medį, nuverčia stulpą, bet klientas vis tiek turi elektros. Bet čia jau kalbam apie baterijas, ne? Hybridinį inverterį, tas pats bronius, kur minėjai. Fronius. Turi funkciją išsivest tokį PV pointą, tai reiškia, galima pasidaryti rozetę ir jeigu dingsta elektra, net neturint baterijų, šviečiant saulei, ta rozetė veiks. Okay. Į ką reikia atkreipdėmėsi renkantį saulės elektrinę? Pirmas dalykas, tai turbūt energijos suvartojimas, tai kiek reikia klientų kilovatų dėt, nes dažnas nežino. Kaimynas pasistatė 10, jis irgi norės 10. Tai pirmas dalykas... Valinskas pasistatė 20, tai aš noriu, kad pas mane būtų ne mažiau 20. Pas mane jau dabar tai bus, ne? Panašiai kol kas. Gerai. Aha. Klientas turi sužinoti poreikį, tai reiškia, jeigu gyvena mačiutė su dėduku, praktiškai nenaudoja elektros ir statys 10 kilovatų, jinai jiems greičiausiai neatsipirks, nes jie ir taip už elektrą moka 10 eurų mėnesį. Nes mačiutė
naudojas anomadišką prisukamą dildą. Atsiprašau, labai už bairį blogą. Jo, tai jeigu klientas žino savo poreikius, jo poreikiai, nu, nežinau, gyvena name, turi kondicionierių, vandens šildytuvą, galbūt šildymo kokią sistemą, gal elektromobilį, pasiskaičiuojant poreikius, tada nustatoma, kiek kilovatų jam reikia. Gal vienam užtenka 5, kitam 10, Valinskui 20. Mhm. Tai pagal tos poreikius mes nusistatom. Kitas dalykas yra stogas. Tai reiškia, ar stogas tinkamas elektriniai. Kas mane čia idealu į pietus žiūrėjo, šlaitinis. Čia šlaitinis į pietus, gali būti plokščias stogas, taip pat atsukame į pietus pačius modulius, bet gali būti netinkami stogai, kaip senas asbestinis šiferis, kuris labai trūpa, skalūnas, ten ir kitos stogo dangos. Trečias dalykas yra namo kryptis. Tai reiškia, jeigu namas į šiaurę, klausimas, ar verta tada statyti ant stogo, gal labiau ant žemės būtų verta statyti. Mm-hmm. Tai va tokius niuansus sužinojus, tada galima jau konkretiškai. Bet šiaurės saulės šviesa, jinai brangesnė, jinai poš labiau, nes šiaurėje gyvena darbštų žmonės, o pietuose gyvena tinginiai. Greičiausiai taip, bet šiuo atveju pietus laimė. Gerai. O gerai, iš ko susideda saulės elektrinė ir ką atkreipdėmėsi renkantis? Pagrindinis yra. Komponentas, numeris vienas, tai yra saulės moduliai ir numeris du yra inverteris. Tai šitie du pagrindiniai komponentai. Tai veidrodis ir fronius mano. Veidrodis, daug veidrodžių ant stogo ir vienas, kur burzgia. Iš esmės toks principas. Nu ir pagalbinės medžiagos, ten jau stogo konstrukcijos, gali būti, nežinau, lietuviška, kiniška, vokiška. Laidai kažkokie ir kiti dalykai. Gali būti optimizatoriai tokie naudojami, tai reiškia, jeigu krenta šešėlis ant namo, nu, tarkim, ant penkių modulių, žinom, kad medis šalia yra ir visada tie penki moduliai, nu, arba ne visada pusę dienos gauna šešėlį, tai tada statome ant tų penkių modulių tokie mažiukai aparačiukai vadinami optimizatoriais, kad jie negadintų kitų modulių darbo, gal labiau taip. Jie išeina išrikiuotis trumpam laikui. Jeigu, tarkim, 10 modulių sujungtų nuosekliai kartu, vienas gauna šešėlį, kiti 9 lygiai taip pat gauna šešėlį, nors tiesiog jo negauna. Ir veikia taip pat kaip ta šešėlį. Čia man priminė mano challengerį, kuriame, jeigu tu važiuoji kruizinių greičių ir nesirdai, 4 cilindrus atjungia. Tu lieki dirbti su kitais 4. Ką aš nesužinau, tik nusipirkęs tą mašiną. Tu gali važiuoti 90 ir jinai ryja ten 7-8, tik tai. 6,4. Aš taip giriuosi dėl to, kad aš jau kebra žinau, kad aš pirksiu čerdžerį Daytoną, kuris yra pilnai elektrinis. Masulkanas. O kaip, Kostai, su tuo amžinu klausimu? Labai logišku klausimu. Tai va, čia aš dabar pasistatysiu tas elektrinę, tos, reiškia, modulius, tos veidrodžius, o po 5 metų atsiras naujų visiškai sistemų, kurios bus dar našesnės. Gali taip ir būt, kad atsiras, aišku, tų sistemų. Mes nežinom, kas buvo po 5 metų. Kaip pavyzdys, turbūt prieš 9 metus, kas statėsi, ten būdavo labai mažiukai, tokie mėlyni, gal net su vandens šildytuvu, tie moduliai, tai jie dabar juos nusiminėja ir statosi jau naujus, nes jiems yra daug pigiau ir efektyviau pasistatyti naują. Mhm. Bet ar dabar po 10-5 metų taip keis, po 5 tai labai bijo, kad keis technologiją, bet gal po 10 ten visi turės mini atominę ant stogą. Tai čia jau šito nežinom. Bet 5 metų laikotarpis tikrai ne. Tai... Kaip nepirkti mašino šiandien, nes vis tiek bus tobulesnių po kelių metų. Tai čia... Nu taip, aš atsimenu, yra filmas Back to the Future, kur skraidančios mašinos, galvoja, kad jau bus dabar. Ir penktas elementas irgi ten buvo. Gerai, o kiek tarnauja saulės elektriniai, kad jau prakalbam? Kalbant apie garantinius, komponentai turi skirtingus. Tai yra du pagrindiniai, kaip minėjo, inverteris, saulės moduliai. Mhm. Inverteris dažniausiai turi gamyklišką 10 garantiją, o saulės moduliai dabar labiausiai populiarus 25-30 metų. Mhm. Praktiškai moduliai negenda iš esmės, dėl to jam duoda tokią didelį garantiją. 85% gedimų nutinka ne dėl saulės modulių kalties, o dėl kitų komponentų. Tai inverteris, laidai susidėvi, iš ESO ateinančios viršytampės, laidų nusidėvėjimas, angaliukai kokie nors ir kiti dalykai. Tai reikia pirkti auksuotus laidus kaip audiofilai? Būna aliuminiai variniai, vieni tarnavo ilgiau, kiti mažiau. Jeigu pa auksuotus pirksim, tai jau tada turėsim oligarcho. Pavydės, čia kaip būna žinai, auksiniai unitazai. ESO, kokios yra gaminančio vartotojo sąlygos, ką mes reikalingos yra, jos būtinos yra? ESO galime suvizduoti kaip bank, iš esmės, ar ne? Jeigu mes per dieną sugeneruojam kokį 50-80 kWh, sunaudojom 10. Tai tuos likučius mes atiduodom į ESO tinklą pasaugot, o vakare, naktį arba žiemos metu mes pasiemam atgal. Dėl to labai svarbu yra pasiskaičiuoti energijos sunaudojimą visų metų, ne tik vasaros, nes kaip minėjau, vasarą saulės elektrinė labai daug generuoja, rudenį pavasarį irgi dar generuoja,
žiemos metu jinai jau mėga į mešką. Meškutė. Meškutė. Tai jau tada turim pasiskaičiuoti visų metų suvartojimą ir šiaip eso pasaugotą elektrą už kažkokią tai procentą, ten galima pasirinkti skirtingą planą ir tada gražina vartotojui. Žinai, gal meškutė mėga žiemą? Kodėl mėga žiemą? Kad pasistiprintų. Ne, ne visai, dėl tam, kad hibernuojasi, kad nevartotų energijos, nes žiemą meškutį sunkiau pagauti, kokį nors laputį ir jai ten nukast galvą išspjauti ir suvalgyti, kas liko. Dėl to gamta surėdė taip, kad meškutė ir kiti debilai miško, jie žiemą tiesiog nemedžioja. Bet jeigu, pavyzdžiui, tu pažadini meškutę žiemą, pikta prabunda apsipardusius ir, aišku, kreipiasi tai rusiškai. Bet tu ją nuvedi iš karto į restoraną, lokio restoraną. Ir tada užsimedžioja tave turbūt. Jeigu ne, ne, jeigu tu ją laiku nuvedi į lokio restoraną ir duodi jį pavalgyti, tai jis visai gyvens ir žiemą. Ar negavus ESO prisijungimo sąlygų, ar verta statyti saulės elektrinę, jeigu negauni, priklauso nuo vartojimo ypač, jeigu elektra naudojama dieną, pavyzdžiui, gamyklos, pramonės įmonės, tada jo, tai čia turim verta, ne? Du skirtingus tipus, tai reiškia privatus vartotojas ir verslai. Mhm. Privačiam jau reiktų labai skaičiuotis, ar jisai sunaudos dienos metu tiek, kiek jam reikia, nes vis tiek dažniausiai dirba žmonės dieną. Brangiausia elektra yra ryte 7-8-9-10 ir vakare nuo 5-8. Tai jeigu elektrinė veiks dienos metu ir dienos metu generuos, tada kam tą elektrą greičiausiai. Mhm. Tai šituo atveju galbūt ne, bet jeigu turim kokį smulkų verslą, ten nežinau, lentpjuvės, parduotuvės, kiti smulkus ar dideli verslai, jie gali sunaudoti. Jeigu turi privačią elektros kėdę ir executinį su Amerikos patentu nenaudės. Tada žinoma, arba podcastus visą dieną filmuojam, tada tikrai verta būtų tokio atveju. Na, tai žinai, podcastai, bet kaip toli nuėjo, nu, pavyzdžiui, mūsų šviečia dar prieš kokį 10 metų, čia būtų halogenai, kurie jie, žinai, ir šildo. Čia dabar ledai. Aš vieną kartą turėjau pašnekovą, kuris sakė, karšta, sako man, čia matyti nuo lempų. Sakau, valau, tos lempos ne visiškai neemitina šilumos, tau sakau, psichosomatiškai, nes tu matai lempą, tau atrodo, kad halogenas ir ta. O jeigu, pavyzdžiui, grįžtant prie tos baterijos, jeigu įvyksta sutrikimas ESO tinkle ten ir staiga dingsta elektra namuose, grubiai kalbant, ar galima, kaip tos baterijos toli pažengusios ir ar jau dabar, kitaip sakant, ar tu man parduosi bateriją už dyką? už reklamą. dar pažiūrėsim dėl šito. Klausimas, jeigu dingsta ESO elektra pas žmogų namie, ką tokio atveju, ar ne? Tai tokio atveju yra, kaip minėjau, tos fronius gali net be baterijų būti, čia išimtinis variantas, kiti visi inverteriai turi turėti baterijas. Tai reiškia, jeigu dingsta... Kaip apsaugos sistema, jeigu nenaudalį nukerpa laidus, jis tiek be ateina... Bekapas, kaip generatorius, taip. Pavyzdžiui, koks nors įsijungia, tai jeigu, nežinau, nukerpa vat laidus ir turim baterijas, tada namas naudot pradeda iš baterijų. Ja. Tos baterijos gali taip pat, galima jas turėti ir be elektrinės, iš esmės. Pasistačius namuose baterijos su inverteriu, be jokių modulių ant stogo, dingus elektrai, jinai vis tiek pradės generuoti elektrą. Toks kaip backupas. Taip, mes tai anksčiau statydom UPSą prie kompo, uninterrupted power supply, tai dabar tas pats būtų visam namūkiai. Nu jo, aišku, priklauso, kiek tenais reikės tų kilovatvalandžių, nes labai svarbus, jeigu žiemos metu dings, ir pavyzdžiui, turim elektrinį šildymą, 9 kilovatų siurblį kokį, ir jis ten į valandą po 9, su mūsų baterija 10. Tai gal jis pilnu greičiu nedirbs, nu, bet porai valandų užtiks pasišildyti tik tai. Bet jeigu tai atsitiks vasaros metu, mes turim didesnę bateriją, tai, nežinau, užteks telefonui, kompiuteriui, pasikrauti šaldytuvui, veikti, nežinau, keliom valandom arba net visai parai. Gerai, o ką reikės labiausiai kreipdėmės renkintis rangovą? Įrangą, kainą, įmonį ir panašiai, tai jau tos klausimai. Ypač nuo 22 metų mes turim Lietuvoje labai daug rangovų. Aha. Ten gali būti Jonukas ir Gretų TOB ir kiti rangovai. Tai labiausiai svarbu yra trys dalykai, greičiausiai tai įranga pirmas dalykas. Tai kokį įrangą jis siūlo. Gali būti, aišku, nuo žmogaus, ką jis nori rinktis. Ekonomišką variantą, vidutinį segmentą, premium klasės, ar kinietį, ar europietį ir kitus dalykus. Kitas dalykas tai yra garantiniai, tai reiškia, ar ta pati įmonė tik parduos tą įrangą ir jeigu kažkoks gedimas bus, ar jinai dings, ar jinai liks. Ir trečias variantas tai yra kaina, tai reiškia, už kokią kainą jūs nuspirksite tą įrangą. Galim būti, nežinau, Mercedes'o centre, Mercedes'as pas Borisą ir kainų skirtumas bus skirtingas. Bet Mercedes'as teiks garantiją, o kitas gali jos neteikti, perpardovinėje. Bolius ir Natasha buvo tokie veikėjai. Buvo toks animacija sena amerikoniška apie briedį ir voveraitę. Ir jų antagonistai, vilonai, buvo Boris ir Natasha, rusų šnipai. Tai man kiekvieną kartą, kai pasakoma Boris, man tas galvoja.
Gerai, o APVA, valstybės programa Saulės elektriniai, čia kur sakiau, tu man padėjai, ir man jau gražino, ir labai beje, bendravimas buvo ok, ir čia geriu aš ne jūsų, o čia valstybinė įmonė buvo mergina, kur puikiai ten tik nuotraukas tu man prifotkina, aš jai prisinčiau, prisegiau viską tavo parėdytas, tai kokio dydžio jį yra ir kaip jie gauti? Taip, tai dabar labai svarbus aspektas yra šita parama, būtent dėl ko mes turim labai didelį rekordinį kiekį Lietuvoje, turėjom praeitais metais, prieš tai turėjom užpraeitais metais, kas metus vis rekordinis kiekis žmonių įsirengė elektrinės, be abejo geopolitinė situacija dėl to prisidėjo, elektros kainos kilimas, bet taip pat ir pačios įrangos atpigimas ir valstybės nu, arba Europos Sąjungos skiriama parama. Tai jinai buvo iki vasario 27-os 3230, tai vat į tą traukinį tu spėjai šokt. Dabar jau APA buvo paskelbus, kad parama bus 2550 arba 255 nuo kilovatų. Mhm. Maksimaliai yra 10 kilovatų. Čia natūralus procesai, daugėja norinčių gauti, taip, mažiai ypatingai. Taip, norinčių gauti, tada dalina tą pačią sumą, kuo daugiau žmonių. Ja, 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 ja. O per kiek laiko ir apskritai, ko gero svarbiausias klausimas, atsipirka Saulės elektrinė, jeigu atsipirka, leisiu paskeptikauti. Galim šiai dienai, tada turim gegužės mėnesį, ja. 24 metų. jeigu ką, jo. tai turim elektrinės kainą, nu, šimu kokį ten ekonominį variantą, gali būti 5-6 tūkstančių grubiai. Pats pigiausias koks nors variantas pas sertifikuotą įmonę. Tai jeigu turim ten 5-6 tūkstančiai, per metus, idealiom sąlygom, jeigu pastačius, pagamins 10 kW, pagamins 10 tūkstančių kWh. Jeigu stogo kryptis kitokia, nuolydis skiriasi, taip pat pagamins tada mažiau, bet idealiom sąlygom. Ir skaičiuojam, kokią elektros kWh kainą, 25 centai, tai yra per metus 2,5 tūkstančių. Atminusuojame su mokestį, jisai gausis ten apie iki 500 eurų. Tai žmogus per metus 2 tūkstančius eurų sutaupo. Tai jeigu elektrinė kainavo 6 tūkstančius, taip grubiai per 3 metus atsipirks su premium klasės, ten per 4 metus. Mhm. Jeigu mes dar priskaičiuojam APVA paramą, tai reiškia, elektrinė mums finale kokie 4 tūkstančiai kainuoja, tai tada 2 metai atsipirkimas. Tai būtent dėl ko dabar yra toks didelis noras žmonių. Tai mano pusė jau atsipirks šią vasarą, Liepą, man atrodo, pastatė. Tai va, nes jeigu dar įman 22 metais, kai jau ten elektros kaina buvo 50 centų, ten gazino eurus, kad bus, tai elektrinė kainavo apie 10-11 tūkstančių, ta pati. Tai tada atsipirkimas buvo ilgesnis. Dabar yra kol kas geriausias. Kai bus ateity, nežinau, nes čia jau ne nuo mūsų priklauso. Kaupikliai baterijos nori, nenori prie jų grįžti ir elektromobilio krovimo stotelės, apie ką dar nekalbėjom. Kaip jos suderinamos su Saulės elektrinėmis ir kokios papildomos naudos reiškia? Taip, tai be abejo, elektromobilio stotelė gali turėti bet kas greičiausiai, galima Lidlę nusipirkti. Bet kuris durnius gali turėti? Galima Lidlę, galima nuo Rozetės krauti automobilį. Tai aš pluginą taip ir kaunu nuo Rozetės. Bet čia pluginas, jo. Tai klausimas, kodėl tada reikia tos stotelės ir koks gali būti privalumas turint stotelę ir Saulės elektrinę kartu. Tai pavyzdžiui, tam tikri gamintojai, nu, kad ir lietuviški gamintojai, neturim Teltonikas stotelės, jinai turi papildomas naudas. Tai reiškia integracija su Saulės elektrinė. Nu, tarkim, imam A variantą, mums reikia, kad pasikrautų automobilis, bet nu, neskubam, rytoj niekur važiuoti nereikia, mes nustatom, kad krautų tiesiogiai nuo Saulės. Tai jeigu Saulė šviečia, mums krauna nemokamai, be jokių mokesčių. B variantas, pavyzdžiui, mums reikia, kad pasikrautų iki rytoj 8 ryto, bet prioritetą teikiam Saulė vis tiek nemokamai, kad nereiktų šeso tinklo imti. Tai tada krauna nuo Saulės, jeigu Saulė nešviečia, tada nuo eso tinklo iki 8 ryto pilnai pasikrauna. Nu, ir trečias variantas, mums reikia kuo greičiau, nesvarbu iš kur, tai tada jau greitis. Tai būna tokie variantai. Kas dėl baterijų, tai taip pat galim padaryti integraciją su Saulės elektrinėm. Tos baterijos dabar yra gan protingos iš esmės. Galima integruoti taip, kad tiesiai nuo Saulės krautų bateriją. Tai tarkim du variantai. Vienas yra, pat privatus žmogus neturi elektrinės, bet pasistato tos baterijas tam atveju, kad dingus elektris turėtų. Arba iš biržos kainos galima nustatyti taip, kad pirktų elektrą, kada jinai pigiausia. Tarkim, dienos metu arba naktį, o naudotų ją ryte prieš darbus arba vakare po darbų ir taip sutaupant. Kitas dalykas, integracija, tai reiškia, pakraunam bateriją nuo Saulės elektrinės, pripildom tą bateriją, naktį jinai išsikrauna grubiai ryte, tada mes išeinam dieną į darbus, jinai vėl kraunasi. Tokiu atveju viskas nemokama yra, nereikia net eso mokesčių mokėti. Čia kažkas panašiaus į kronę hidroakumulicinę. Panašiai, panašiai. Tai vat pagrindiniai dalykai tokie, kitas dalykas, nu, dingosi elektrai, jeigu žmogus gyvena, nežinau, tarp miškų kažkur Nemenčinės miškuose, vienkiemis, aplinkui vien miškai ir būna dažnai, nežinau, audros, žiemos metu, vasaros audros ir dažnai dingsta ta elektra.
tai tokiu atveju jis vis tiek turės tą elektrą. Mhm. O kokias problemas sprendžia energijos kaupikliai baterijos ir energijos tiekimo sutrikimų su tinkle metu, kokia yra apsauga nuo įtampos svyravimų, jeigu tokie atsitinka, perteklinė energijos saugojimas, pigesnės elektros užkrovimas iš biržos, tai, jo, būtent, biržą, būtent tą, ką ir minėjau, tai pirmas pagrindinis dalykas yra dingus elektrą, mes turime elektrą, nesvarbu, ar ten audra kažkokia ar kitokia situacija, mes neturime elektros, mums taigi reikia tos elektros, jos turim. Kitas dalykas būna kartais įtampos svyravimai iš ESO tinklą. Tai jeigu turim kokius aparatus namie smulkius, tai reiškia, nežinau, sulčiaspūdė, kokia dar kažkas iš ESO tinklo ateinantį didelį įtampą gali juos sudeginti, tai jinai apsaugo tokius dalykus. Nu ir be abejo, galima ją nustatyti, kad jinai, kaip minėjau, krautų pigiau. Tai reiškia, mes nustatom, kad jie krautų naktį arba dienos metu, kai elektra pigiausia pagal Nord Pool kainas. Bet čia, aišku, tiem žmonėm, kurie kiekvieną vakarą turi laiko prisėst ir pasigilinti kainas Nord Pool, nes jos kasdieną keičiasi. Nu, bet dažniausiai statistiškai ryte būna brangiausia ir vakare, kai grįžta iš darbų visi brangiausia. Tai tada nustato dieną ir naktį, kad krautų. Okay. Kiek laiko tarnavo baterijos ir kokią talpą reiktų pasirinkti? Minėjom pradžioj, bet... Baterijos kaina šiuo metu būtų, primenu, gegužės mėnesį. 24. yra 6000 eurų su, greičiausiai su inverteriu jau čia paskaičiuoti. Čia kaip sintezatorius geras. Čia kaip pobrangis sintezatorius. Aš dar prieisiu prie geresnės naujienos, kuri neužilgo bus kitą mėnesį, birželio mėnesį. Tai 6000 eurų, pavyzdžiui, kainuoja. Pražiopsoju, o talpa dar kartą paminėjo? 10 kWh. Čia standartinė yra 10. Tai, kuo įmant daugiau, to jinai pigiau. Grubiai, namų ūkėje dingsta elektra, kiek galima valandų pragyventi su ta baterija? Nu, aš pagal savo, aš būtę gyvenu, pavyzdžiui, pas mane daugiau turbūt negu 2 kW pusantro nenaudoja. Čia tada, kada pas mane rekuperatorius dirba visą parą ir dar kokią skalbimo mašiną turbūt jungu dar kažką, į valandą daugiau 2 nenaudoja. Tai jeigu turim 10, bet jau maksimaliai skalbimo mašiną jungta. Bet jeigu ne, tai gali būti pusė kilovatų naudoja aparatai kaip televizorius, kompiuteris tokie, tai gali užtekti, nu, grubiai nuo 5 valandų iki paros, čia jau pagal poreikį. Na, okay. Darbo diena. Garantinis yra 10 metų arba 6000 ciklų. Aha. Ciklas tai yra vienas pilnas įkrovimas ir iškrovimas. Ja. Tai jeigu jinai kainuoja 6000, dabar ta pati APVA planuoja skelbti jam parambas, 4000 eurų yra parama, tai tada tau akumuliatorius gaunas 2000. Jeigu žmonės turi saulės elektrinę, ir turi prikaupę pakankamai savo kilovatvalandžių, tai tada, nu, jie sutaupys, taip grubiai tariant, 100 eurų į metus, tai ta baterija neatsipirks, aišku, tada. Bet jeigu turim ribotą atidavimą, kaip pavyzdžiui, tavo atveju, ne, turim šiek tiek daugiau pasistatę, bet leidžia mums prikaupti mažiau, tokiu atveju tada pasistačius bateriją, mes sutaupom iki 400 eurų per metus, tai reiškia 5 metai ir ta su parama atsiperka. Okay. Be paramos, tai kol kas prabangos prekia be abejo. Okay. Ar šiai dienai baterijos jau finansiškai atsipirka, mes kaip ir pat šnekėjom dabar ir valstybės parama, kas man buvo netikėta. Nu tai gerai, dabar kaip tikras žurnalistas paklausiu, kokie ateities planai ir perspektyvos? Mini atominės ant stogo. Bet čia rimtai, čia kažkada tai bus, bet kokia tai? Aš manau, kad taip, nes šiaip tos atominės vis tiek clean energy yra švari energija, bet dėl tam tikrų dalykų mes jos bijom arba dėl tam tikrų klausimų, kur reikėtų utilizuoti viską tą. Mhm. Bet būtent saulės elektrinių arba kitų vėjų jėgainių dar tokių, ateitis, tai manau ir yra, iš esmės, nes nėra jokių saugumo klaustukų. Mhm. Tai reiškia, jokių negali būti avarijų ar kitų dalykų. Plus, jeigu taip, kaip sako, ar ne klimata šyla, tai tada gaunasi, kad kas metus turim vis daugiau saulės. Turim vis daugiau saulės, vis daugiau energijos pagamint saulės elektrinę. Vėjas jau šiek tiek kitaip, kadangi vėjas priklauso nuo kitų faktorių, ar ne vieną dieną pučia vėjas, kitą dieną ne, jau jie stato buringose vietose, kaip dabar Lietuva svarsto Baltijos regione jūrai statyti vėjo jėgainę. Tai aš manau, kad saulės elektrinio ateitis bus tikrai labai didelė, kadangi jau matom dabar iš Lietuvos. Kitas dalykas, jeigu pasižiūrėsim į Lenkiją arba Vokietiją, nu, visos vakarų Europos pavyzdį, kas liečia saulės elektrinės, pas jos toks bumas, koks pas mus dabar yra, arba buvo prieš kelis metus, buvo jau ten prieš 10 kokių metų. Ir mūsų ESO tinklas yra, nu, neguminis, tai greičiausiai bus ateitis perspektyva baterijos. Mhm. Baterijos, kur kaupiam tą elektrą, nes tie, kas dabar gauna
tie gauna, bet laiku bėgant, nu, tas šulinys išseks iš esmės, ar ne, baigsis transformatorių gale, tai gausis tada, kad jau turės visi greičiausiai baterijas. Spėjau, tos baterijos irgi atpiks, nu, turėtų atpikti, jeigu kuo didesnį kiekį perkam ar ne, technologijos irgi tobulėja. Tai sakyčiau, kad hibridiniai inverteriai, arba mano toks būtų gal siūlymas, jeigu perkame elektrinę, ne, pagalvokam apie hibridinį, baterijų, nu, čia jau kiekvienam skirtingai reikia, nereikia pasigalvoti, reikėtų, kol kas tai vis tiek prabangos prekia, bet hibridinį inverterį galima būtų įsigyti iš karto, kad ateityje nereiktų keisti. Kostas Apanavičius iš firmos Vesla, kur man čia pastatė viską ir dar statys. Ir jeigu turit kažkokio skepticizmo, tai bendraukim, išsiaiškinsim teisybę, rašykit komentaruose. Būtų įdomu sužinoti, kiek jūs iškiai pažiūrėjo šitą epizodą apsisprendė. Kam tai buvo paskutinis lašas, kuris perpildė jų laukimo taurį ir dabar nusprendė statytis gražius veidrodžius ir fronių savo namų ūkyje. Ačiū tau labai. Ačiū, Algi. Iki.